bičiuliai, ką, antrasis, šiandien antrasis, jo. Tai viskas, popieriai paruošti, visą rytą kėliau iš tiesų medžiagą, 170 GB, gavosi man 120 vlogo, tai viskas sukėliau tą hardelį, viskas paruošta ir važiuoju, priduosiu, paklausiu ten tos to žmogelio, kiek čia gali trukti tas registravimas rekordo. Nesakysiu hardo, tai aš negaliu atiduoti, čia nais man 2 terabaitai. Čia visas sunuojus. O paskui tiesi į Kakadu. Nu va, kaip ir čia nais. Žalino 24.8. Let's go, kažkur. Butelis čia bus įkurtas, matomai. Labą dieną, čia nais Lietuvos rekordų knyga. Ok. Įdomu. Gerą dieną. Remontuojatės. Visi. Tai va, nežinau, man stalo jums čia kažkur padėti. Trumpai papasakosiu paskui. Gerai, taip žinau. Dėkui. Dabar per karantiną niekur jau, ta prasme, ne ofisai, iš namų viskas. Ne iš namų, o namuose. Namuose, ne? Tai jūs viską ir patys registruojat? Viską pat ir reguliuoti tą puslapį. Ne viskas. Tai čia taip trumpai. Aš plaukiau per Dunojų visą. Pradėjau 23, pradėjau sekti kelionę žurnalą. Tai žurnalė. Jo. Kaip ir sakėt, fiksavau parašus iš kiek tik įmanoma iš tų oficialesnių įstaigų. Tai pradėjau nuo Dono Eschingen Vokietijoje. Koordinatės visos yra. Ir filmuotos medžiagos yra. Tai perplaukiau visą Vokietiją. Paskui prasidėjo Austrija. Čia kiek pavyko parašų, kai kurie su štampais duodavo, kiti nenorėjo štampų duoti. Tai čia ir bankai, ir viešbučiai, ir kasininkai, ir padavėjos. Nu, kaip ir ten rodžiau data, vietos koordinatės, artimiausias miestas. Tai dažniausiai tam mieste ir gaudavau parašą, aš kaip gerintojas. Nepriklausomas stebėtojas, tai tas pasirašydavo. Ir jo darbo vietė bei pareigos. Tai Austrija. Slovakija. Vengrija, Bulgarija, Rumunija. Iš Ukrainos negavau parašo, tarsi Ukrainai praplaukiu, bet kitoj pusėje. Paskui daplaukiu iki Deltos. Čia Deltos pradžia. Ir kadangi Dunojus oficialiai pagal Wikipedia yra 2860 km, tai čia yra trys atšakos. Pagrindinė yra čia naisis išakojimas, bet dabar šitam nesimato. Tai aš iki čia atplaukiau tiek kilometrų nuplaukęs, pasirašiau ir paskui pradėjau plaukti prieš srovę. Ir paskui paplaukiau prieš srovę, įplaukiau kitą, nes aš norėjau apiplaukti visą deltą. Tai čia yra. Čia jau iš Garmino išsitraukiau paskutinius kilometrus, nes galvojau, vis tiek, upės ilgis aiškus, tai kaip ir aišku. Visi niuansai prasideda jau deltoje. Tai fiksavau tos paskutinis dienas jau iš deltos. Čia kiekviena diena sužymėta, antra diena, kilometražai yra. Čia surašyti ir vidurkiai. Tai va, tokie planai. Gerai, dėkui, viso. Iki.
eina savo. Ta prasme, kaip sudėtinga žmogui išaiškinti vėl visą kelionę, tos principus, kai, nu, žmogus nelabai naudojas internetu ir nežino tokių dalykų, tai, nu, bet trumpai apšviečiau. Taip plaukiau, tą dariau, pro kur plaukiau, kaip žymėjau viską. Nu jo, sako, medžiagos yra, užtruksim pažiūrėti. Tai sakau, gerai, tikrai nėra čia niekas skubu. Sėdėkit, analizuokit, jeigu yra klausimų, rašykit man į paštą, skambinkit, padėsiu. Tai žodžiu, tvarkoj, viskas atiduota. Dabar galim lėkti. Nu įdomu, LNK įsileis mane, reiks skambint. Tvarkelė. Gerai, gerai. Labas. Tokiai viso pasimėtumės. Nepagalvojai. Užėkite. Tvarko. Sėkite. Labas. Galvoju, aš nebekaldas. Blemba, šiandien 4 žmonės iškrito iš laidos. Ko jie bėga? Blemba, tai kas izoliuojasi, kas blogai jaučiasi, tai dar kas nors. Tai ar nuotą tokį spratą? Ką tas pasakyti? Ką, čia va prašom. Paselė. Gerą dieną. Labas. Viskas. Iš bakliavę. Skidelį. Jo. Viskas. Dan. Bus reportažas į, atrodo. Dan. Nu, taip, tu man žinai. Nu viskas, pašnekėjau, buvo keista, kažkaip, nežinau, pirmą kartą, nu ne, televizija, ne pirmą kartą, nes aš kiek kontaktavau su LRT, tai sakė, nu dabar jie nesikviečia svečių per karantiną, laikosi to saugumo, nu nieko, atrodo rytoj išėjus tas reportažas, lekiam, nežinau, ar namo, ar dar čia Vilniuje kažką. Žodžiu, changing plans. Sakom, susimatom vėl su Vilniaus šaika, tai užsuksiu pa Žiedūnę. Gal dar Justas atlieks, matysim. Bet svarbiausia, sakau Žiedūnei, bus ku man sumontuot vlogą. Jo, sako, gerai. Tada, sako, atvažiuoju, nes jau būčiau varęs į Kauną. Sakau, man minimum 1 valandą reikės. Sako, okei. Okay. Tai, kad pas Žiedūnė visur čianais. Bėlė kaip smirdo. Koks aukštas spėjimo. Bėlė kaip smirdo. Žiedūnė, kodėl pas tave bėlė kaip smirdo. Jo, kai taip ramiai laikau, tai kamera nešeikina labai. O, kadmas. Čia bambino. Viskas, pavalgiau visą kebabėlį. Ir bėda ta, kad išsikrovė mano kompas, surendino. Ir nespėjau dar įkelti į YouTube, išsikrovė kompas, pakrovėjau, nepasiėmė už Kauno. Viskas, lėkiu į Kauną, dabar
tuo 9, tai 10 kažkur būsiu, keliu vlogą, iškvėluoju, bet lėkiu. Nu, katinė. Viskas. Vlogas įkeltas. Spėjau. Dabar mačiau, jau yra MacBook Pro su M1 čipu ir apžvalgos. Kaip visai neblogas kompiukas, tai turbūt vis tiek reikės imti. Man šitas stringa su tokia medžiaga, kurią aš padarau su šitu fotiku, gan stringa. Jau nekalbant apie kažkokią geresnę kokybę. Ir daug kas rekomenduoja mokytis, mačiau Final Cut Pro, nes tai kaip yra ir obolio produktas. Tai gal reikės atityje tuom užsimti. Dabar nežinau, truputį pasimetęs čia fotikas laptopas, čia žodžiu, fotikas šeikina. Nu, gal praeitam vloge mažiau dabar šeikina, nežinau. Tai faktas, kad tikrai su gimbalu nevaikščiosiu, čia jau faktas. Kadu nelabai man ten patiko sėdėti, nežinau, tokie liks užsiklausimai, toksai. Dar ten Uspaskichas pradžiai sėdėjo, aš taip pagalvau, what the fuck? Nu, bet, nu, buvo praėjo, nesvarbu. Bet rytoj bus įdomi diena ir paskutinė išvyka su Green Trip. Tai keliausim į Birštoną, ten Birštone ir nakvosiu. Ir matysim, turėtų ten būti tikrai įdomu. Tad lėkiu ilsėtis, gerams vakaro, ačiū, kad esate kartu, ačiū už jūsų laiką mano kanale ir susimatysime rytoj. Peace. Bandysiu skelbtis 6 ryto.